Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveiki visi su artėjančiais naujaisiais metais, su praėjusiam kalėdom. Šiandien mes turim paskutinę metų laidą, kurioje aptarsim daug klausimų. Kai kurie iš jūsų, kai kurie klausimai bus iš patronų. Tiesą sakant, jų bus dauguma. O pradėsim nuo skandalo. Ja. Štai šitas žmogus, štai šitas pat rasistinė išgama. Šaubas. Jokai jokais, bet kai aš perskaičiau tai, kai jis parašė, man irgi nepatiko, aš manau, kad tai buvo daugiau rasistiška negu ne. Aš jį šiek tiek smerkiu, bet man labai įdomu, ką jis pats pasakys. Ir tai yra ta dalis mūsų laidos, kuri bus matoma visiems, ne tik patronams, nes sukėlė rezonansą dalykas. Ir pradėkim nuo Gaudriaus Dzikaro pasakymo. Jis Bačiulis, tikrai nėra Janutienės lygio, ačiū Audriu, niekada nebuvo net kilusi mintis, kad Bačiulis prasidavęs, bėda ta, kad jis nuolat bando legitimizuoti savo pasaulėžiūrai priimtinius dalykus, kurie dabartiniai visuomenėje nėra priimtini. Ir šitas atvejis puikiai to iliustracija. Jūs matote, dabar mes įdėjom montaže tą screenshotą, dėl kurio kilo visas bazas Audrius Bačiulis, literaliai parašė taip. Tu gali išimti primatą, nukelti primatą nuo šakos ir įkišti į Harvardą, bet tai nuo to jis nepraras savo potraukio blizgučiams. Taip. Ir ten yra Mišelio Obama su varšavkės. Saugingais batais. Žiūrėk, tai vat, Algi, yra paprastas dalykas, iš tikrųjų, kuria esmė. Mišelio Obama... Dar truputį, mes turime dar Justas Pra. Kodėl Bačiulis turi tokį viduramžišką požiūrį į afroamerikiečius? Paskutinis jo FB įrašas apie Mišelio Obama. Sunku pozityviai vertinti žmogų, nepaisant jo protingų politinių ir karinių įžvalgų, lyginant į Obama su beždžione. Taip, pradėsim nuo, kad aš juos nelyginau. Ir dar Edvardas, kodėl Bačiulis postina rasistinių šūdus, wife beaterių, rasistų ir antisemitų grupėse? Kas ten per grupę? Apie viską paėliui. Ja, gerai. Tai pirmiausia, aš tikrai nelyginau Mišelės Obamų su beždžioniu. Man pasirodė, kad lyginau. Ne, aš ją pavadinau primatu. Taip. Primatas esu aš, primatas esi tu, primatas yra Mišelio Obama, primatas yra Gaudrius Dzikaras ir visi kiti. Mes visi esame... Homo erectus yra primatas. Taip. Mes esame visi primatai, o kadangi Mišelio Obama priklauso progresyviai Amerikos visuomenės daliai, kuri apie lytį kalba kaip apie socialinį konstruktą, tai aš, nebūdamas tiksliai įsitikinęs, kuo jinai šiuo metu yra, pavadinau ją pačiu bendriausiu supranti homo erectus apie būtinančių žodžių. Primatas. Taip, bet žmonėms visiškai teisėtai pasirodė, kad tu turėjo meni, kad tai yra jodaodė ir todėl beždžionė. Algi, žiūrėk, ne šiaip žmonėm, liberalams, liberalų pažiūrų žmonėm, kurie yra... Aš šiek tiek liberalas ir man tas irgi pasirodė. Tu teisingas liberalas tik šiek tiek. Okay. Yra tokia knyga Righteous Mind, teisuoliškas protas. Righteous. Jo. Parašyta prieš 5 metų, prieš 13 metų. Jinai buvo, ir dabar ir tinklapis toksai yra, ten autorius toliau rašo. O man labai patiko jinai, kur dėstomas skirtumas tarp kairių ir dešiniųjų mąstymo, tarp liberalų ir, sakykim, taip ir respublikonų. Mhm. Kas yra labai svarbu, ta knyga buvo rašyta kaip parankinė knyga reklamistams, viešų ryšių specialistams, pardavėjams, tai yra, jinai nebuvo politizuota nuo pat pradžių. Uh-huh. Bet jinai parodė, kaip skirtingų politinių požiūrių žmonės reaguoja į savo ideologinių oponentų pasakymus. Tai štai, toli nelendant, visi kairieji, visi leftistai, liberalai, apie savo oponentus dešiniuosius linkia manyti pačius blogiausius dalykus iš visų įmanomų blogų dalykų. Jie nepajėgia suvokti dešiniųjų mąstymų. Skirtingai nuo dešiniųjų, kurių dauguma pajėgia suprasti kairiųjų mąstymą. Tai štai, vat visi tie, kurie nusprendė, kad Bačiulis parašęs primatas galvojo apie beždžionę, tai vat yra tipiški leftistai, nes jie galvoja patį blogiausią variantą iš visų įmanomų. Jiems net mintis nekyla, kad tai buvo tiesiog pasišaipymas iš kalbėjimo apie lytį kaip socialinį konstruktą. Ar čia tas pats atvejis, kai sprendžiama pagal savo sugedimo laipsnį? Taip, absoliučiai. Antras dalykas, beje, tiesa, prisimink, kada Rasa Juknevičinė parašė, nufotino besimeldžiantį musulmoną parašė... Minčių kyla įvairių. Visiems tiem, kurie pasmerkė, mintis kilo tik tai viena.
Variantas, kad jai, tarkim, patiko, jog vyras meldžiasi prieš skrydį, supranti, nes jis yra doras musulmonas, supranti, ir jam galbūt atėjo laikas maldai, jam nekyvai. Vis nusprendė, kad Juklevičinį pasmerkė, supranti, kaip musulmoną teroristą. Ne, tai yra, kiskama, be variantų. Juklevičinė pati pripažino, kad leptelėjo be reikalo. Ne, sekundėlė. Čia, kai jie užsipuolė, tai jinai politikė, supranti, pasidavė spaudimui. Bet iš esmės, supranti, tai daugiau sako ne apie ją, o apie tuos, kurie pagalvojo, ką jinai pagalvojo. Nes jie visi pagalvojo patį blogiausią įmanomą variantą. Vat, tai čia vat, yra tas dalykas. Antras dalykas, nu, aš būčiau mielai įdėjęs tą nuotrauką su savo dar iš platesnių komentarų į savo pagrindinį Facebook'o puslapį, jeigu aš nebūčiau bijojęs Facebook'o cenzūros. Aš tiesiog pasvėriau, jog dėl tokio smulkaus pasišaipimo, kurio tikrai reikia, paskui apie tai, nu, neverta gauti dar vieną mėnesį supranti atjungimo. Mhm. Ir būtent aš jį įdėjau į uždarą grupę, kurioje ten renkas jaunimėlis, ir kurie nori pablevizgot supranti be apribojimo. Ir ten jį kažkas parašė antisemitai, blema, nu, aš ten per daug nesakau, bet tikrai nieko antisemitiško nemačiau. Jau šis mane pavadinti antisemitų, the fuck. Mhm. Kiek, Lietuvoj žmonės, kurie parėmė Trumpo sprendimą perkelti sostinį į Jeruzalę, ir žmonės, kurie kategoriškai smerkė bandymą prilyginti Palestinos teroristų, supranti, Lietuvos pasipriešinimo kovai. Nu, Jėzus Marijans. Jo. Tai va, tokie skaičiuojame vienos rankos pirštų ir vienas iš jų esu aš. Tai jau bandyt mane antisemitų daryti the fuck jūs visus, žinai. Tai štai, o štai Mišelė Obama atėjo kažkokį tai laidą. Apsirengusi kaip paskutinė dišovo varšavkė. Atsiprašant, su Hooker batai, supranti, ant savo, nu, sakym, taip, ne pirmo lėknumo lešku, blizgančiam, nu, tai yra tokia beskonybė, šalia to geltono halato, kurį ten užsidėjus. Didesnės beskonybės sugalvoti neįmanoma. Šiaip iš atyčiotis reikia. Bet, kadangi tai atėjo Mišelė Obama, teisingai mąstančio prezidento žmoną, tai viso pasaulio leftistinės varšavkės suskydo. Jėzus Marija, koks nuostabus stilius. Kaip tai moteriška, feminin. Klausyk, tai yra tie žmonės, kurie kalba apie rytį kaip socialinį konstruktą, staiga pareiškia, kad tai yra labai moteriška, ar kaip tai nuostabu būti moterim. Tai jau tai yra, supranti, patyčios vertas dalykas. Žinai, dar vienas dalykas. Nu, šiaip patyčios, nei vienas dalykas nėra vertas, jeigu nu, gerai, mes būsim iki galo teisingi. Sekundėlė. Šaipimosi. Socialinės kritikos. Taip, nu, vadinkim taip. Gerai. Klausyk, žinai, čia yra, klausyk, tai dabar, va tie, kurie sako, kad aš maždaug negerai padariau, kad iš juos pasišaipiau, iš esmės jie teigia, kad Mišelė Obama yra kažkodėl tai turėtų būti iškelta už kritikos ribų. Klausimas, kodėl? Atėjo, kad nėra Mišelė Obama ir būsio prezidento žmona. Ar todėl, kad jinai yra juoda odė, ar todėl, kad jinai yra progresyviai mąstanti. Nes, pavyzdžiui, tam pačiam Gaudriui Dzikarui yra visiškai normalu skaityti, tarkim, mane jau kelinti metai, šmeižiantį ir dergiantį tinklapį Facebook'e, iš kurios ir paėmė tą skryną. Pačiu jūsų dėjai. Nu, nereikia jų reklamuoti. Mhm. Supranti, bet tai yra tinklapis, kuris stabiliai tyčiojasi. Tai yra visiškas hate speech. Ne, ne. Tai yra, pirmiausia, nepykantos kalba, tyčiojimas iš mano kūno sudėjimo, iš mano pažiūrų, iš mano apsirengimo. Tai yra, iš viso to, iš ko aš pasišaipiau iš Mišelės Obamos. Tai yra, bet, kada, vadinasi, kadangi aš esu baltasis vyras, heteroseksualas, supranti, tai, vadinasi, iš manęs tyčiotis galima. O kadangi Mišelė Obama yra juoda odė, supranti, šios tyčiotis negalima. Vadinasi, Gaudrius Dikaras ir jo bendraminčiai pripažįsta, kad Mišelė Obama yra saugotinas visuomenės atstovas. Didžiausias dalykas, dėl ko kilo visas bazas, buvo tai, kad tavo tekste labai aiškiai išvelgiama aliuzija tai, kad ji išlipo iš buvo iškelta nuo šakos. Suprask, ji buvo bežionė, kaip po juoda odė. Juoda odė reiškia bežionė, kuri valgo bananus ir yra durna. Žiūrėk, tai tas momentas, jis bado akis. Pirmiausia, mano mintis bazinė yra tame, tenai, kad jinai, nepaisant viso jos Harvardo padėties visuomenė ir kito dalyko, yra iš tikrųjų kultūriškai atsilikusi varšavkė. Mhm. Neseniai nulipusi nuo medžio.
Jeigu aš tai pasakyčiau apie baltąją moterį, niekas net nepiristaltų. O jų pasakymas neseniai nulipęs nuo medžio, supranti, arba nulipęs nuo medžio, tai reiškia gilų kultūrinį atsilikimą. Rasistai labai dažnai, juodaodžius... Kokie rasistai? Palauk, truputį. Rasistai, tikrieji rasistai labai dažnai, tie futbolos ir galiai blogieji, ultros, reiškia, jie labai dažnai juodaodžius asocijuoja piktybiškai su beždžionėm. Su baltaisiais taip nieks niekada nėra daręs. Algi, žiūrėk. O... Kas kaltas, kad juodaodžiai, ypatingai Amerikoje, tapo asocijuojami su beždžionėmis dėl savo išvaizdos? Žiūrėk, aš gaila nebaigiau skaityti prieš du metus, nes buvo rinkimai ir man buvo kita literatūra labiau rūpėjo skaityti. Tačiau aš turiu atsidėjęs, kai susirgsiu kokiu nors virusu, tokia knyga Negroland, vadinasi, čia prieš du metus išėjo, sukėlė nemenką bazą Amerikos intelektualiame elite, tai yra jau trečios kartos turbūt Amerikos juodaodės intelektualės prisiminimai apie jos vaikystę. Juodaodės, būtent. Pirmoje 20 amžiaus pusėje Amerikoje. Mm. Bet jinai kalba būtent iš pozicijų ne to negro, kuris gyveno būdelėje, o to negro, kuris turėjo, solidų namą ir tarnų. Nes jisai turėjo gerą išsilavinimą, turėjo gerą darbą, ir kuris nuo baltojo amerikiečio jo socialinės padėties skiriasi tik tai odos spalva. Mhm. Ir iš esmės, 20 amžiaus pirmoje pusėje, nepaisant to, kad Amerikoje tuo metu rasinė segregacija buvo de facto įteisintas dalykas, juodoji Amerikos dalis, bent jau dalis juodosios Amerikos, labai sparčiai emancipavosi ir tapo lygi visais klausimais baltiesiems. Ir pagal išsilavinimą, ir pagal pinigus, ir pagal kultūrą. Tai buvo tikrai afroamerikiečiai. Kaip jisai afro, bet jis yra amerikietis, toks pat kaip ir airio amerikietis, kaip lenko amerikietis. Jo, ir panašiai. Šitas dalykas ir jų skaičius augo. Tuo, kadangi pas mus daug karybą besidomiančių mus žiūri, tai daugelis turbūt matė filmą Tuskegee Airmen. Tuskegee Airmen. Nežinau. Nieko nežinau. O, jie. Net du filmai apie juos padaryti buvo. Vienas neseniai, privarytas kompiuterinės grafikos, kitas seniau, be kompiuterinės grafikos, bet toksai tikresnis, kaip ir visi, kur aktoriai vaidino nespes efektai. Tai yra... Karo metais, antro pasaulinio karo metais, Amerikoje buvo sukurta eskadrilė vien iš negrų pilotų. Šitas buvo filmas su Bruce Willis. Aš nežinau, ten Bruce Willis vaidino, bet... Yra filmas, kur Bruce Willis karo belaisų stovyklą, Bruce Willis yra kalinių padarytas vadu atsakingu, su kurio nacių, reiškia, pareigūnai koncentracijos stovyklos šnekasi. Ir ten buvo keletas juodaodžių pilotų, kuriems pabėgti nebuvo šansų, nes jos iš karto pagalbė, nes jie juodaodžiai. Tai juos vadino Tuskegee Airmen, kadangi jie mokėsi stovyklą, kurie buvo rengimi, vadinasi Tuskegee. Mhm. Tai yra buvo negrai savanoriai, dauguma jų būtent iš to išsilavinusio sluoksnio, nes tai yra labai graži nuotrauka, kurie ateina, prisirašo į pilotus ir jie visi apsirengia, kas su peteliškė, kada visi kostiumuoti, su paltais, cilindrais ir panašiai. Tai atėjo būtent tas juodosios Amerikos elitas atėjo. Čia kaip rasistiniais pasisakymais pasižymėjusi Filmanavičiūtė pasakytų, kaip baltieji žmonės. Taip, visiškai teisingai. Atėjo būtent kaip baltieji žmonės, jie baigė pilotų kursus. Ir šių suburta eskadrilė juodoji tapo viena pačių efektyviausių Amerikos eskadrilių Europos karo teatre. Jie lydėdavo bombonišius ir iš esmės tai buvo patys efektyviausi bombonišių dengėjai per visą antrą pasaulinį karą. Mhm. Pas juos ten iš vis... Kadangi čia kai kurie mūsų žiūrovai baisiai mėgsta statistiką ir vis žiūri, kur aš supainioju kažką. Tai. Tai aš pasakysiu taip, kad berods nei vienas jų lydėtas bombonišis nebuvo prarastas dėl priešo naikintuvų poveikio. Berods. Galbūt keli buvo prarasti.
Bet iš esmės jis buvo nepaprastai efektyvus. Tiesa, kalbant apie mūsų suklydimus, Patreone vienas žmogus mūsų sukirto dėl Britų skadros, kurie atplaukė prie Folklandų salų. Ir mes čia nesiplėsim, bet taip, tu esi teisus, mes suklydom, mes Patreone išsamiau atsakysim tau. Aš nusipirkau tą knygą, aš ją dabar skaitau ir kaip tik perskaitau prie tos vietos prisikasiau vakar. Kaip tik tai įdėsim screenshotus, kur tu esi visiškai teisus. Nes... Ja. Tai štai, tai yra augo, palengva augo, supranti, Amerikos juodųjų dalis, kuri tapo, nu, vat, būtent grinais afroamerikiečiais. Ir tas dalykas negalėjo nekelti priešpriešos iš baltųjų, kurie buvo tikrieji rasistai, tai yra demokratų partija, kuri yra šiaip jau vergvaldžių partija, to nereikia niekados pamiršti. Ir štai ta partija staiga 60-metyje paskelbė visuotinę negrų teisių deklaraciją. Aš taip ją pavadinasi, bet mintis ta. Martinas Liuteris Kingas, bendros mokyklos, Kennedy's reklamuojasi, kaip jo pasiusta nacionalinė gvardija veda negrę mergaitę į baltųjų mokyklą, kad jie ten baltieji rasistai maždaug nesumuštų. Viskas labai gražu. Visi džiaugiasi Jėzau lygos teisės, supranti, baltieji ir negrai vienodė Amerikoje. Tuo pat metu yra skelbiamas kitas dalykas, kad na, jūs, negrai, esate tokie patys kultūringi, protingi, įsivystę, kaip ir mes, baltieji, ir jums nereikia nieko daugiau iš mūsų gauti. Jūsų pačių kultūra yra nustabyti tokia pati kaip mūsų. Na, čia atsiranda tos afrošukuosenos, tokie bokštai, tai idiotiški, atsiranda šitie negrų muzika, repas ir panašus dalykai, kur auksinės sepūros, rožiniai kailiniai. Tai blatnega, amerikoniška blatnega. Ja, ja. Bet tai teigiama, kad tai yra, bet tai yra būtent pateikiama kaip Amerikos negrų kultūra. Taip. Tai yra negrai uždaromi sąmoningai į getus jau nebe fiziškai, bet psichologiškai ir morališkai. Jeigu tu nori būti geras negras, tu turi būti yeah, brother, yeah, važinėti, kad uždirbi pinigų, važinėti, kad lako eskaladą, kaip mūsų kaip vienas toksai, Karbauskis, kaip Karbauskis. Čia, ir kodėl visi šaipėsi iš jo tos eskaladės? Neturi jis eskaladą, nusipirko brangį mašiną, susipirko blemba Amerikos praturtėjusių negrų nuvorišų dranduletą. Taip, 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 taip. Va, taip va. Ir viršūnė tikriausiai yra šitas vat, tverkas, taip sakant, subinkratis, kur atsiprašau, bet kai mes žiūrim tverko šokį, tai jeigu tau nekyla mintis apie beždžionės, tai atsiprašau, tai tu matyt beždžionių nematęs. Tai yra, būtent paskelbus apie lygias teises, ir apie lygų įsivystymą, Amerikos negrai buvo labai gražiai paversti, supranti, o tais karikatūriniais beždžionių žmogiais, kokiais jos visada matė demokratų partijos vadovybė. Be, kada, tarkim, buvo sprendžiamas klausimas dėl to paties Obamos kėlimo į prezidentus, sprendė du baltieji vyrai. Kennedy's, Edwardas, kuris yra vienas iš demokratų partijos patriarchus, ir Billas Clintonas. Ir yra užrašytas jų pokalbis. Aišku, kiek ten tas teisingas užrašymas dievai žino, bet bent jau toksai egzistuoja. Jis yra čia iš žiniasklaidos paimta. Kad vat, Kennedy's aiškina Clintonui, kuris labai norėjo, kad iš karto savo žmoną kelti į prezidentus, kad nuklausyk, nu vis tik tai reikia vat, Obama, supranti, jisai gražus, juodas vaikinas, parengtas pagal mano sukurtą programą, dar taip iš tikrųjų, Obama nuo pat pradžių baigė universitetą, supranti, iš karto į partinius veikėjus. Ar čia yra Clintono pasakymas, klausyk, sako, anksčiau tai jis būtų mum arbatą nešiojęs. Tai va dabar supras, kaip nori, supranti, ar todėl būtų arbatą nešiojęs, kad jaunas ir nepatyręs, ar todėl, kad baltiesim vyram arbatą nešiodavo negras patarnautojas. O turint galvoje tiek Clintono, tiek ypatingai Kennedy'o kilmę, tai pas juos, ko gero, bent jau pas Kennedy'us, ko gero, tarnas negras buvo, aš taip spėjau. O net jeigu nebuvo, tai jie visi iš tos klasės, pas kuriuos jie būdavo. Mhm. Va, tai štai jie paprasčiausiai, aš kartą parašiau Facebook'e, sukėrė baisų pasipiktinimą mūsų tolerantiškai, progresyviai, teisingai mąstančių, kad šiai dienai, pastarausius keliasdešimt metų, negrai Amerikoje buvo demokratų partijos rinkimų mėsa, kurie eidavo, balsuodavo už vieną tą pačią partiją, mainais į
socialinės išmokas, užtikrindami savo baltųjų ponų viešpatavimą lygiai taip pat, kaip savo laikų jų protėviai, dirbdami plantacijose, užtikrindavo demokratų partijos, dabartinių veikėjų protėvių finansinį egzistavimą. Gerai, tu man pasakyk, ar Audrius Bačiulis nemėgsta juodaodžių? Ką juokauji? Aš, pavyzdžiui, aš to galiu iškartinti tris juodaodžios, kuriuos aš labai mėgstu ir labai myliu. Tai yra Condoleezza Rice, kuri skirtingai nuo Mišelės Obamos gyvenime nebūtų tų šlikščių batų, nes yra kultūringa, išsilavinusi moteris. Afroamerikietė. Afroamerikietė. Tai yra amerikietė ir truputėlį afro. Tai yra Šerifas Klarkas, kuris, nu, aš nežinau, ar egzistuoja nors vienas, supranti, baltasis rasistas Amerikoje, kuris jo nemėgtų. Ką? Nu ir Colinas Powellas. Jezu, vienas pačių geriausių Amerikos karo vadų ir generolų. Ir kuris, beje, kilęs iš esmės iš geto, kaip jisai sakė, mano mėgstamiausias laikų įsimimas, tai yra remontuoti senas mašinas, nes aš vaikystėje kitokių neturėjau. Nepaisant to, supranti, jisai tapo, užėmė vieną iš pačių aukščiausių įmanomų pozicijų Amerikoje. Bet jis nėra kairys, jis ne iš demokratų partijos, jis respublikonas, lygiai kaip ir Condoleezza, lygiai kaip ir Klarkas. Yra vienas iš galimų kandidatų į prezidentus nuo respublikonų prieš kelis metus irgi buvo juodaodis. Chirurgas. Net nesimenu tokio. Chirurgas pagal profesiją. Aš pamiršau jo, kaip jis tai pavardė, bet sveikia, kad jų pilno tų normalių civilizuotų juodaodžių Amerikoje. Bet kažkodėl tai mums visiems siūlo supranti, varšavkinę supranti madam, kurios tiesiog apie tai, kaip pas jos šeimoje auklėjami vaikai, tai rodo tai, kad, tarkim, viena iš Obamų dukrų, supranti, irgi savo laiką buvo pagauta atkišus sinuką pas turų gali tverkinant iš. Nu. Išsiimam šitą temą? Beveik. Beveik. Aš garantuoju, kad bus komentarų, dar privarys, mes dar turėsime apie ką pašnekėti iš.